Egidijus Dapšas, savo tikrai greitą Honda Integra, šis įkiškite į dizelinį Volkswagen Golf. Nuostabus automobilis, labai lengva vairuoti, iš tikrųjų, nu, tiesiog kaip jaučiuosi kaip gatvėje važiuodamas, neturi jokių kaprizų, neturi jokių savybių, kurias reikėtų per ilgą laiką perprasti. Vis dėlto benzinas ir dizelis, du esminiai skirtumai. Esminis skirtumas ir yra, kad vat, su dizeliu ir golfu reikia važiuoti, reiškia, kaip mes važiuojam visiškai švelniai, kaip su moteriškė reikia elgtis. Kuo švelniau, tuo jis tavęs labiau klauso, tuo jis greičiau važiuoja. Bet su tokiu dizeliu galima kovoti dėl pirmos vietos su galingais Porsche arba Las Patrankas Audi RS4 automobilis, kaip jūs manote? Sunku pasakyti, aišku, laikai rodo, kad realiai ne, bet visko būna. Ir antra vertus, mes tikrai nežinom jų kurų sąnaudų, kas ant ko yra pasakyta mūsų kozeris. Kiek manote, dizelio turėtų naudoti 100 km per valandą? Mūsų paskaičiavimais iki 18 litrų. 100 km. O bako talpa? O bako talpa yra 100 litrų, taip kad mes išsiveršėm po 500 km stosime pirmam pilimui. Ir ko gero vieninteliam? Taip. Ir tada iki finišo. Taip. Linkim sėkmės. Koks yra mėgstamiausias Lietuvos čempiono patiekalas? Lenktynių metu, prieš jas arba po jų? Lenktynių metu tai turbūt arbata ir kava, kastonizuotų. O prieš lenktynės aš šiaip tai vištieną mėgstu. Vištieną ir dažniausiai keptą ant laužo, ant žarijų. Būna, jeigu lenktynių metu važiuoji ir labai užsinoriu, cepelino kokio? Ne, būna priešingai, kad norisi ką nors išmesti. Ką tada darot? Kenčiam. Iki finišo. Taip. Na ir ar vieta patenkina jūs? Be abejo, su dizeliu laimėti trečią vietą vis dėlto yra gerai. Na, o prieš lenktynės daugelis skeptiškai žiūrėjo į dizeliuko galimybės laimėti bent ką nors panašaus. Matot, pirmoje eilėje turbūt čia yra pats džiaugsmas dalyvauti, ne kiek laimėti, bet mums pasisekė, mes stengiamės, mes daug ruošiamės, daug dirbom ir rezultatai matosi. Tai kokie buvo jūsų automobilio privalumai prieš kitus automobilius? Pirmoje eilėje ekonomija ir paruošimas automobilio buvo tikrai geri stabdžiai įtaisyti, kurias atlaikė visas lenktynės, nereikėjo keisti jokių kaladėlių, nereikėjo keisti padangų, išskyrus lietų. Sakykite, o kiek maždaug degalų sunaudojat? Mes planavome apie 18 litrų, sunaudojom šiek tiek mažiau. Kągi, kiek jums ratų trūko, kad pabaigtumėt lenktynės? 14. Ką darysit kitais metais? Bandysim laimėti. Būtent su automobiliu? Taip.